Sveiki, mėly krepšinio bičiuliai, mes pradedame dar vieną Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyro grupių etapo transliaciją. Čia snieguotasis Pasvalys ir Pieno žvaigždžių arena. Buvo turbūt visai patenkintas Aurimas Jasilionis, o čia štai taip mačą pradeda. Žino tuomet vėl vilti Pasvaliui, o Kadimas Žekas čia smaginasi. Deda visas tų tarpų buvo nekak geresnis, iš tikrųjų visus keturis metimus prametė. Andersonas, minus 5, Baslyka. Prie tebos pėjos, Mankevičius ėjo padėti Danusevičius ir Kadimas svečiai iš Šiaulių ir jau dvi ženklis, jų pranašumas. Toliau bėga abi komandos, Kadimas Žekniai. Gal jų ir nebuvo, Bakeris iš toli pataiko tritaškį. Vieną kamulį pūlime nusiema Pasvalys. Kiek per stiprus Šimonio perdavimas, nesugavo kamulio Valantinas ir čia Rubinas greitame pūlime vėl išsimeta. Netaikliai Šiauliai vėl greitame pūlime, Rubinas atmetė kamulį Danusevičiui, šis turėjo laiko prisitaikyti. Bakeris dabar jau iš artimesnės distancijos, dabar jau pataiko. Turi kiekybinį pranašumą atakoje Pieno žvaigždės, jo ir naudojasi Tebas Watsonui. Andersonas. Mineikis dar kartą iš toli ir dar kartą taikliai, po taiklaus vieno metimų taškų. Ir Rumbauskas iš trijų taškų zonos, taiklus Mitarevičių. Nesinaudoja užtvarą, gudriai atmestas kamuolys. Ir laisvas Danusevičius Antorpas ir pradeda trečiąjį kėlinį su kamuoliu savo rankose ir greitai kamuolys nukeliauja iki Pavelkos. Torpas visaškių yra pataikęs Kadimas Žekas. Mineikio dar vienas lauteris, ne pirmas jau jam. Žekas, vėl jis pagrindinė opcija Pieno žvaigždžių atakoje, nei vienas, nei kitas toks nėra. Nebėra komandoje. Bez Bradicos, Torpas dar vienas. Ir čia Danusevičius surastas po krepšiu iš LG Torpas. Ir Rumbauskas įlenda po krepšiu, pašokdino Danusevičių pelną. Rubinas, jo perdavimas Mineikiui, šis iš arti vėl viena ranka. Siauliečių išpolis. Kampe Ate, visiškai laisvas, trys taškai. Ir vėl tik dešimt. Rumbauskas iš toli. Netiksliai pavelka Žekui. Rankos pamušė kamuolį. Wow! Torpas staikliai iš trijų taškų zonos. O čia dar vienas taiklus Šiaulių tritaškis. Deividas Žukauskas. Žukauskas surado Mineikį, dar vienas jo flauteris ir čia šimtasis taškas. 76-100 toks galutinis rezultatas, ko gero pilnai neatspindintis rungtynių. Tris kėlinis matėm lygią kovą.